Kada laikas skirtis poroms 2023 metų trendai ir realybė? Tokios temos šį vakarą, apie jas sužinosite plačiau, tad kviečiame pasilikti su mumis ir žiūrėti transliaciją iki galo. Labas vakaras visiems, su jumis sveikinasi Alliansium ir aš jos ambasadorius šitos sistemos Astijus. Malonu visus matyti ir girdėti. Prašau, parašykit, ar girdit, ar matot, ar viskas gerai. Sveiki visi dar kartą. Temą įdedu į čatą, tuoj pamatysite. Kviečiu jūs pasidalinti šią transliaciją, uždėkite kažkokią emociją, širdelę, laiką. Parašykite mums savo klausimus, mielai juos atsakysim, kiek tik tai galėsim. Visada smagu jausti jūs gyvai, bendraujančius. Puiku. Taigi, jeigu ką tik tai prisijungiate arba matote mus pirmą kartą, tai su jumis yra Alliansium. Esame didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus savybės, padeda jam tobulėti bei duoda žmogui visus reikiamus instrumentus jo asmeniniam augimui. Kaip tai suprasti? Kiekvienas esame asmenybė, kiekvienas turime emocijas, jaučiame jausmus, kuriame ryšius, santykius, bendraujame su žmonėmis, jaučiame empatiją kitiems. Kažkaip realizuojame save, turime kažkokias veiklas, darbus. Tai va būtent apie visas šitas savybės žmogaus mes ir kalbame mūsų bendruomenėje, duodame įvairius mokymus, yra susitikimai, žmonės gauna atsakymus į savo klausimus. Būtent apie tai ir yra visa Alliansium sistema ir bendruomenė. Tai pasidalinsiu nuorodą apačioje, visi, kas nori, kviečiame prisijungti. Aukite, tobulėkite, kuo greičiau pažinsite save, tuo greičiau galėsite save pritaikyti šiame pasaulyje. Taip, dar vienas dalykas, ko noriu pasidalinti šį vakarą, yra tai, kad Alliansium komanda gavo labai gražų atsiliepimą iš žmogaus, iš moters po pamokymų, tai tiesiog pasidalinu, paskaitau, pacituosiu. Noriu pasidalinti savo džiaugsmu apie Alliansium mokymus, apie santykius. Tai nuostabus mokymai, kurie mane pakylėjo į kitą lygį, įdėka suveikiau gilius suvokimus, kas yra moteris, kas yra vyras ir santykiai drauge. Wow, tai nuostabu, palengvėjo gyvenimas, nebeliko klaustukų. Nuoširdžiai rekomenduoju visiems, kas ieško atsakymų, juos tikrai rasite čia mokymuose. Pagarbiai Svajūnė. Tai ačiū labai Svajūnė už tokį gražų atsiliepimą. Labai smagu jausti, žinoti, kad tai, ką darome, tai, ką skleidžiame, tie mokymai, kuriais dalinamės, padeda jums ir padeda jūsų santykiuose. Na, o dar smagiau yra žinoti, jog galima turėti mokytoją, asmeninį trenerį visai šalia savęs. Tai aš kalbu apie Alliansium įkūrėją ir daugybės testinių mokymų autorių Evgenijų Černyšą. Tai netrukus pakviesime jį prisijungti. Evgenijus sukūrė šitą projektą, sukūrė gausybę mokymų, jau veikla tęsiasi daugiau kaip 9 metus. Daugybė žmonių, šimtai, tūkstančiai turbūt žmonių, praėjo ne vienas tūkstantis tikrai praėjo mokymus, na, ir pakeitė savo gyvenimą. Pažino save, suprato ir gali geriau funkcionuoti ir save pritaikyti. Tai vienas tokių žmonių esu aš, šičia Alliansium produktas prieš jūs. Na, noriu pakviesti šalia ir mūsų mentorių. Labas. Labas, labas. Labas, Astijau, labas, draugai. Sveikas gyvas, malonu tai matyti. Šiandien mes kalbėsime apie
apie skirybas, apie santykius, apie tai giliau. Ne tik skirybas. Ką ten kalbėti? Taip, ne tik skirybas, bet kaip gal galima galbūt viską sutvarkyti, sutaisyti. Gavome nemažai klausimų. Moteris mums rašo, ne tik moteris ir vyrai parašo, bet tikriausiai moteris jautresnė šitoje vietoje yra, tai daugiau klausimų yra iš jų. Bet klausimai yra tokie dideli, atėjo šį kartą visos istorijos tokios, net tai aš nežinau, kaip mes čia susidėliosim, aš manau, kad mes temą matysim, kaip giliai pavyks paliesti žmonės, kokius klausimus Gerai. Turėsime online, čia čate, visą laiką aktyviai prašome žmonių, rašykit, pasidalinkit savo istoriją ir tada, jeigu spėsime, dar užduosiu klausimų papildomų tą. Gerai, spėsim, nes kadangi aš senai tame, žinau, kad padėti gali tada, kada žmogaus irgi ateina energija. Energija yra klausimas. Tai reiškia, jeigu žmogus turi klausimų, jis jau turi energijos ir sprendimams. Todėl niekada negalim padėti žmogų, jeigu jis neužduoda klausimų, jis neprašo pagalbos. O mes atėjom pamokslaujam, pasakojam ir jis nedaro, netaiko. Ir mes paskui nusivylėm. Tuo, kad jisai nenori, tai yra neturi vidinės energijos. Ir todėl jis, aišku, nedarys. Todėl reikia laukti, kada žmogus norės pats, užduos klausimus ir tada didelė tikimybė, kad jis kažką pritaikys. Ok, tai gal nuo manęs tokį įvadą, du tokie įvadai, nes vienas komentaras pakomentavo apie tiemą, nes tiema tokia, kada skirtis, ne, toks, sako, ką, Virginijau, tai čia mokiniai, kada skirtis, o ne susitaikyti arba ne, kaip būti visą gyvenimą kartu. Tik gal na šitą ir pradėsiu, kad suprantat, ne, pavadinimas kodėl toksai. Todėl, kad vienas, nu, ką aš ir mokinu kitus, ne, ir aš tikiuosi, kad daugelis iš jūsų, tūkstančiai žmonių, kurie mokinosi mano mokymuose su kurtuose, paminėjo mane to žodžio, kad padėjo pamatyti man realybę. Nes aš pats ją mokinuosi visą gyvenimą ir mokinsiu, nu, kitaip neįmanoma, nes kitaip aš turbūt būčiau dievas, viską žinočiau, ne. Tai va ta realybė. Ir realybė yra tokia, kad mes praktiškai nedarom nieko, kad gyvens sveikai, arba gyvent gerai, arba turit puikia, nežinau, ten, nu, sveikatą, arba kūno formas, nu, formas ne tame kontekste, kad kažkokios, nu, gražios, bet kad būt sveikais. Mes dažniausiai ką? Gydomės arba sveikstam. Ir todėl ir tiema tokia natūralinė išdyksta, ne tai, kad kaip išlaikyti santykius, kaip gyventi ir džiaugtis. Ne, nu, net ir jūs turbūt, kurie žiūri, mūsų nelabai kabina, ką tai reiškia. Deja, taip yra tokia realybė. Todėl, jo, čia šiandien laivas skirtas tai tiemai, pamatyti ir vieną pusę, kada skirtis, ir aišku, ką daryti. Jo, nes kai jūs suprantat realybę, jūs galit kažką su to daryti. Viskas kita yra iliuzijos, nuomonė, aš manau, aš galvoju, taip turėtų būti, nes aš taip noriu, ir tai visiškai netitinka realybės. Todėl pavadinimas tiemos toks nelinksmas, bet pakalbėsime abi pusės, nes daugelis žmonių šiuo atveju pagal tiemą jie nežino, ar gerai yra santykiuose pas juos viskas, ar reikia kažką daryti. Nes tai irgi neaišku, galbūt gali gerai, geriau būti, o gal čia yra gerai, ne, ir dvejonės tokios. Taip, pabandysim šiek tiek duoti tokį instrumentą, kaip pamatuoti tai ir išspręsti. Ir antras jau toks įvadas, ne, kad tiesiogiai susijęs su partnerystė, su draugais, su aplinka, visi klausia, kaip rinktis antrą pusę, arba kaip rinktis ten verslo partnerius, ar kolegas, ar bendraminčius. Bendraminčiai, vat yra atsakymas. Bet mes dėja patys nepriimam tokį sąmoningą sprendimą testuoti tą žmogų artimą. Kaip ir ką reiškia testuoti? Testuoti yra užduoti jam daugybę klausimų, kaip jisai galvoja apie vieną ar kitą situaciją. Vaiko auklimas, finansai, kažkokie įvykiai, tai yra daug kalbėtis, ko žmonės nedaro. Taip, mūsų suveda, aišku, nu, vienodas tokias, sakykime, norai, ne, tas lygis, kaip aš mėgstu vadinti, mes vienodi, mes panašiai, tai nežinau, taip pat valgom, taip pat leidžiam laisvalaikį, bet čia tokie primityvus, negylus. Jo, bendri dalykai, negylus. Gylus prasideda, op, vaiko auklimas, požiūris į vaistus, mediciną, į sveikatą, į maistą, mitybą, į politiką, į finansus, į realizaciją, į polisį.
tai su kuo mes susidursim gyvenime. Ir žmonės, aišku, būna dažnai įsiskiria dėl ko, nes jie patiko vienas kitam, aistra, dar kažkas, o kai atsiduria realiam gyvenime ir žiūri, kad ten 70% jie visiškai skirtingi žmonės. Todėl jūs turite uždavinėti patys daug klausimų savo artimui, partneriui, visiems. Nes čia dabar ne tik tai apie porą, jo vyra, moterį, šeimą, bet čia yra partnerystė. Nes žinote, ne, kad mes darbe arba versle arba ten, kažkai vykdami praleidžiam daugiau laiko negu su antra pusė arba su vaikais. Nu taip yra, nieko čia nepadarysi, nu normalu. Bet turime, kad daugiau laiko. Todėl uždavinkite daug klausimų. Koks yra pavyzdys paprasčiausia COVID-as? Kiek šeimų įsiskyrė ir porų? Per COVID-ą, dėl skiepų ir visų kitų dalykų. Dabar dar vėl išbandymas. Įvykiai, kurie vyksta. Kaip jūs galvojat, kiek įsiskiria draugų, partnerių, verslo partnerių, porų, šeimų? Skiriasi? Kodėl? Nes jie nesikalbėjo. Jie neklausė, kokia nuomonė tavo? Gali vienas kitą užpult, nes nu, o taip. Arba gali, ką tu galvoji apie tai? Žmogus pasako, ką jis galvoja, sako, okay. Nu, arba gerai, aš taip pat manau. Ne? Dabar, iš kartais iškyla klausimas, ne? O tu kaip dabar? Kokia tiesa? Nėra tiesos. Nu, nėra tiesos. Yra, visada yra 50% mano taip, 50% taip. Nežinau, tokia, aš labai žiūriu į gamtą, į visatą, į dievą, kuris man yra sistema, kuris yra, vat, noriu suvokti, realybę. Ir aš matau, kad taip yra, 50% moterų, 50% vyrų, 50% mano taip, 50% kitaip. Nėra tiesos. Nereikia bandyti kitus 50%, kurie mano ne tai kaip jūs, paversti jais tikinčiais ten to pačiu. Bus konfliktas, jūs nelaimėsit. Atitinkam reikia atsidurti, nori ieškoti savų tie, kurie masto taip kaip jūs. Čia nėra blogai gerai, sakau dar kartą, nėra blogai gerai. Tiesiog jūs supraskite, kas yra geras, geris ir blogis. Blogis yra ne taip, kaip aš noriu, ar mano, ar aš suprantu, o geris yra taip, kaip aš. Viskas, pasibaigė. Ir dėl to, aišku, visi didžiuliai konfliktai ir visos tos nesąmonės vyksta. Todėl ieškokite saviškių, daugybę klausimų uždavinėkite, iš esmės visiems, ne? Ir tada jūs lengvai eisite per gyvenimą, nes jie turi tokias pačias vertybės, tokį patį mąstymą, tokį patį požiūrį, tokį patį skonį, tokius pačius panašius norus. Jo? Supraskite, kad net jeigu iš tūkstantį klausimų gausite atsakymų, gyvenimas yra nenuspėjamas ir vis tiek bus iššūkių, su kuriais reikės taikstytis. Nebus idealių santykių, idealaus partnerio, idealių sąlygų nebus, bet bent jūs jau kažkiek kontroliuosite ir valdysite, ką jūs renkatės ir įsileidžiate savo gyvenimą. Todėl va toks paprastas metodas, kurio tikiuosi pasinaudosite. Astiau, čia toks įvadas numanęs. Super, įvadas tiesiog, reikia kalbėtis, reikia daugiau kalbėtis. Draugai, jeigu iš to įvado pajutėt kažkiek tais vertės, naudos, labai prašau, pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, prikabinkit komentaruose savo draugus, artimuosius, galbūt ši informacija jiems taip pat yra svarbi ir gali būti naudinga. Pasidalinkite tuo. Tai ką, Evgenijau, pradėkime tada. Kitas lygis. Kas tai? Taip, okei. Okay. Jo, mes einam prie tiemos, čia jūs žinote, kad čia laivas, jo, čia nėra paruošta, čia nėra, viskas yra natūralu. Prašykite savo klausimus į mano įvadą, ką jūs manote, ar jūs taikysit jį, ar tai buvo nauja jums. Jeigu manote, kad įdomu, pasidalinkite, paspauskit like. Nesutinkat, logiškai turbūt labai sudėtinga būtų pagrįst, kodėl nereikia kalbėtis, kaip aš kalbu, būtų labai sudėtinga. Sakyt, ne, tai nereikia kalbėtis, reikia nutelėti, kentėti. Būtų įdomu pažiūrėti komentarą tokį. Tai jūs parašykite, aš tikrai būsiu dėkingas, aš jūs irgi apsidžiaugs. Taip, ir aš dar apsidžiaugsiu, jeigu Evgenijus pirmai klausė, dar tokį paprastą klausimą, ar manote, kad santykiuose pas jūs, jūsų santykiuose gali būti geriau? Jeigu taip manote, tiesiog pliusiuką, uždėkite komentarą, dėkit pliusą, gali būti geriau. Jeigu manote, galbūt yra viskas gerai, galbūt nieko nereikia tvarkyti. Taip va, paprastai, klausimas, jeigu klausimo neturit, nesugalvojat, dar nededat tada pliusiuką arba nieko. Taip, pasidalinkit, nes tai svarbu, matot. Žmogus keičiasi ypatingai metams bėgant vis sunkiau. Kodėl? Tai ne jo planas, tai ne jo noras.
Taip veikia mūsų genetika, mūsų psichologija, mūsų psichika, mūsų pasąmonė, mūsų protas. Jisai žino, kad jisai taip elgdamas ir gyvendamas ir taip mąstydamas išgyveno. Ir jam dabar 30 metų, 40 metų, 50 metų. Ir jis išgyveno. Ir yra sveikas. Kodėl jam keisti savo kryptį ir vektorių? Ir todėl žmogui labai sunku keistis 30 metų vis sunkėja su kinais metais, nežinau, turbūt ten, nežinau, kartais. Nes yra toks, sakykime, ne, ir net apibrėžtas, realus rezultatas. Taip, mes visi nepatenkite, kas yra, bet organizmui mūsų. Ir todėl leiskite savo irgi, aš kalbu, dažnai kartuojuosi, kalbu likti apie tą patį iš kitų pusių tam, kad pasikeistų mąstymas, aišku, ir mano, bet galbūt ir jūsų. Duokit savo laiko. Ok, tu esu įdėktas trys temas, nes ten yra trys tokie faktoriai, ne, pagal jūs, ką jūs nustatysite, ir aš pabandysiu išplėsti, papasakoti jos, kad jūs galėtumėt pritaikyti savo galbūt, kažkam patarti, jeigu jūsų kažkas klaus, nu ir tiesiog keistumėt savo mąstymą. Tai tu įdėk jos, kad visi matytų užfiksuotų. Ok. Jo, čia yra trys tokie požymiai, ne, kurie nu, praktiškai mes visi, nu, dauguma žmonių, dabar aš nesijok savo nuomonę sakau, bet pagal tai, kas vyksta šiame pasaulyje, dabar šio laikiškam, ne, kiek yra skrybų procentas, kiek žmonių nenori tiekėti vesti, kiek žmonių gyvena vieniši, nu, tai yra, nu, aš nesakau, tai yra tiesiog irgi realybė. Įvadą vėl padarysiu, ne, kad be abejo, pasikeitis pasaulis, saugus pasaulis, leidžia jo moterį būti laisvai nuo vyro. Atitinkamai, jos 30-35 metų jau nebenori kurti šeimos ir ten pataikauti ir derintis prie vyro, kur puikiai gyvena, išsilavinusios, gal negerai šitą, jo moka dirbti, atsakingos, viskas su jom gerai. Bet yra rizika tame, kad genetiškai, nu, ja, nesakau, kad jos vien kaltos, bet esmė tokia, kad suprantame, ne, mes taip evoliucinavome. Mūsų tas technologijos, mūsų tas civilizuotas pasaulis taip evoliucinavo į dabar į tokį vat, momentą, kur vat, mes turime tokią situaciją santykių prasme, vedybų prasme, skirybų prasme. Suprantat, ne? Ir be abejo, aš irgi galvoju visada apie tai, mane domina mokymai, domina žmonės. Ir aš galvoju, okay, visada noriu sukurti kažkokią sistemą, kad jūs paimtumėt, tai pritaikytumėt, hop, kas yra be galo sudėtinga, jau sukonstruoti tokį 1, 2, 3, jau, kad būtų lengva protestuoti, pamatuoti, pritaikyti. Bet pavyksta, kartais pavyksta. Taigi, yra trys variantai, pagal kuriuos jūs galite nustatyti, jums reikia skirtis, arba ar reikia vesti ar ištikėti, tarkime, jų santykiuose. Pirmas yra taip, kad kitas lygis. Aš kalbu dabar ne apie naujus santykius, aš kalbu apie tos, kas yra ten vedė, nu ilgai kartu, vedės, nesvarbu, gyvena kartu, turi būti ten 5 metai plius, sakykime. Ne, kai prieina tai kažkokių rubežių, kažkas, nu kada skiriasi gynė po metų, skiriasi po 5, 10, 15, ne metų, po tada skiriasi, po 20 metų nesiskiria, ne, skiriasi maždaug nuo 5 iki 15, statistiškai. Jo, tai vat aš kreipiuosi dabar į tos, kaip svarbu, ne, kam aš kalbu. Jeigu pas jūs yra to, galbūt toks, arba pas jūsų kažkas artimas žmonės. Taigi, jau prieina kažkokį momentą, kada žmonės pradeda abejoti. Abejoti, sako, tai čia mums skirstis, tai kažkaip nėra taip laimės, ir mes likti viskas ok, nes kažkokia būtų, jeigu uždavystė, ar kažkokias ten, jo, nesklandumai tokie stiprus, nu tai lengva įsiskirti, viskas. Apkaltinti ant kitą, arba pačiam būti kaltam ir įsiskirti, bet jeigu viskas kaip ir neblogai, na, bet nesijauti laimingas, kitas galbūt irgi nelaimingas, ką daryti. Taigi yra toks dalykas santykiuose, kad neperina šitą porą, neperina kitą lygį. Tiesiog jie neperina kitą lygį. Paaiškiuosiu, kas tai yra. Yra lygiai, nu lygiai laiptukai, tai yra ir emocijų, ir ryšio, ir žmonių, kurios nu, atsitinka automatiškai. Tai yra kas? Tai yra, pavyzdžiui, koks nors ten būsto įsigijimas, ne, jo remontas, tai yra atsiranda papildomi rūpėšiai, bet papildomi džiaugsmai ir žmonės išeina į kažkokią tai kitą lygį. Ne, pavyzdžiui, vedybos, tai yra kitas lygis. Gyvenimas kartu, tai yra kitas lygis. Ten kažkoks bendras būstas, kitas lygis. Toliau, jeigu tai kažkoks ten verslas bendras, arba nesvarbu, vieno iš poros verslas, bet jie būdalyvauja, kitas lygis. Emigracija, kitas lygis.
vaiko gimimas, kitas lygis, antro vaiko gimimas, kitas lygis, trečio, ketvirto ir taip toliau, namo statybos ir taip toliau, taip toliau. Tai yra tokie lygiai, kur jūs, sakykime, nekontroliuojat, jie su jumis atsitinka ir jums galit. Aš dabar 100% teisus, analizuokit savo gyvenimą, artimų, aplinkinių, jūs pamatysite, pas ką įvyksta tokie dalykai, pas jūs mažiau barnių, nes yra ką veikti, ir jie perdina kiti lygiai, nes kitas lygis yra ne finansai, ne vaikų skaičius, o jūsų, kaip žmogaus, augimas. Nes jūsgi kitoks žmogus, kuris gyvena bendrabutį, draugaujot su mergaitė, kuri ten ar ten, nu, berniukų, nesvarbu, kuris gyvena pas tėvus, ir kai jūs kartu, o po to karjera, o po to šeima, o po to dar. Tai yra jūs kaip asmuo. Suprantat, žmogus, kuris turi 3 vaikus ten, verslus arba karjerą, yra skiriasi nuo studentų. Ir skiriasi jisai ne amžium ar finansai, skiriasi kaip asmenybė. Tai yra kitas lygis. Ir poros dažnai neperina į tą kitą lygį, ir neperina ir viskas, ir jiems nėra dėl ko būti kartu. Viskas. Aišku, patarimas. Pereikite į kitą lygį. Sukonstruokite jį. Bet žmonės, nu, dėl visokių įvairių ir baimų, nepasitikėjimo, nežinau, traumų, ko tik norite. Čia psichologija, jie nenori perti kitą lygį. Būna iki paprastų, ne, jūs irgi žinote, ten susimes kartu gyventi, prisimti atsakomybę už kitą, ištikėti ir bavesti, jo, vedybinį gyvenimą pradėti gyventi, dalintis, ne, viskom, nežinau, dar, nu, ir vaikus pagimdyti, jo, daugybė visokių įvairių baimių. Ir žmonės neperina kitą lygį. Kas būna? Jiem nėra ką dalinti, jie jau nebus laimingi, nes jie nepažins viens kitą kitokių didesnį asmenybę ir jiem nėra nei emocijos, nei laimės, nei džiaugsmų, nieko. Astiu? Čia kontroliuojama, galima sukurtą lygį pereiti ir jūs santykius pakelsite kitą lygį. Jūs viskas vėl. Ačiū. Ne, nu gal to klausimų yra arba draugai? Tai klausimų turime komentaruose. Gerai. Man buvo tikrai įdomu. Girdėta jau šitas buvo, bet vat žmonės rašo, gal pagvildenkime tuos klausimus, nes tikrai ir man anksčiau kildo tokie. Gerai. Nu, klausimus gimėkstu. Tai pradžiai tiesiog dalinasi moteris, bet čia tam dalinimėse galbūt yra ir klausimas. Po kiekvienų 10 metų yra santokos krizė. Mes artėjom prie 30 metų santokos. Nu, tai va ta krizė, tai ir vadinamas nekontroliuojamas augimas, kuris atsitinka. Ir aš va dabar net, nu, aišku, čia gali būti išimtys glėma, ne? Gal pas jūs išimtys, bet mažai tikėtina, mes visi žmonės. Turbūt tai buvo ir kažkoks tai išsikrausimas į kitą vietovę, kažkokios pareigų keitimas, vaiko gimimas ir taip toliau. Nu, kažkas bus tokio, kada vat, ir jisai pakilėjo jūsų kitą lygį. Tiesiog, tai vat, nu, palaiminti, kad 30 metų jūsų kartu, tai yra gerai, tai yra smagu, fainai, tai yra, nu, šiais laikais turbūt, nežinau, bus vestuvės pakeis, bus tai ne auksinės ar kokios, o iš kar kokios deimantinės sumažės amžius tas metų. Todėl ok, tu, iš esmės krizę mes ir vadinam tai santykiuose, kad vat, mes kažkokį tai prieinam kažką tokio, kai jau mes susitvarkėm tą rutiną, o žmogusgi ką jisai, kokia kaip žmogaus dabar gyvenačiam šitam saugiam pasauliai, jis nori būti laimingas. Laimingas tai yra, nu, emocionuoti. Jo, būti laimingu. Jeigu jis nelaimingas, jis ieško kaip, nu, būti laimingu. Ieško. Jo, ir atitinkamai perėmus į tą kitą lygį, vėl padaro tave ten 3-5 metam kažkokiem laiko atkarpoj, vėl laimingu. Paprasta technologija, nieko sudėtingo. Tiesiog ją reikia suprasti ir suprašytą realybę. Jūs su ją nieko negalit padaryti. Jūs negali, nėra žmonių, kurie ten tą patį per tą patį nėra. Tiesiog nesistos, jūs nerasit nei vieno žmogaus, kuris tą patį per tą patį 50 metų ir jis laimingas. Nėra. Laimingas, negyvendamas kančioje, keikdamas visus, gerdamas ten kiekvieną vakarą, na, suprantat, ne? Aš kalbu apie kokybišką, gerą, laimingą gyvenimą. Astiu. Ačiū, Evgenijau. Kreta klausia. Jeigu poroje auga tik vienas iš partnerių, ar įmanoma ištemti kitą ir ar verta tai daryti? Nu, tai va čia antras peršoko, tai aš atsakysiu antram.
Čia antras variantas. Gerai. Gerai, paliksim antram. Taip. Ilona klausė, prieš tai kalbėjom, kad reikia daugiau kalbėtis, tai Ilona ir klausė, jeigu kai kuriuose požiūriuose išsiskiria nuomonė, tačiau to klausimo nelieti, kad nebūtų konflikto, ar toks įėjimas yra geras santykis. Žinot, sudėtinga pasakyti, nes nu, per daug viskas labai individualu. Ne? Bet akivaizdu, nes jeigu, nu, žiūrėkit, kokia sėkimybė, ar galiu aš pasakyti, kad jeigu 67% jūs sutarė, to 33 ne, jūs gyvensit laimingą gyvenimą. Labai daug faktorių, ne? Todėl, nu, akivaizdu, reikia žiūrėti, kad, tarkim, nu, žinau, ten dienos bėgė, ar ten mėnesio bėgė, ne, jūs ten 3 dienas pasipykstat, tai nėra problema. Konfliktų visada bus. Nėra nekonfliktiškų iš šeimų, porų, žmonių, nu, nėra, neegzistuoja. Ne, nes mes dviniai pykstasi, pas mane brolius su sesė dvinukai, tai ką jūs galvojate, jie net, nu, jo, gal nelabai, bet, nu, bet tarkim, vis tiek pykstasi, ne, dabar suaugia, tai atskirai gyvena, bet iš esmės, nu, vaikystė, kai pykdavosi, ne, nors tai ką dvinukai, man, todėl tas procentas, ta gradacija, jinai tokia sudėtinga, bet akivaizdu, kad jeigu turi būti 50 plus, aš skaitau, kad 50 plus turi sutapti. Čia jau, nu, jau negali, čia minimos, galbūt ir 60-70 turi, bet iš esmės 50 plus. Jeigu bus jūs ten 49 arba 5%, nieko nebus. Nu ką, jūs norit pusę savo gyvenimo, būt nelaimingais, pusę. Įsivaizduokit. Tai kaip? Tai čia yra, nu, reikia, kad viskas sutaptų. Ne idealiai, bet sutaptų. Nu supraskai, žiūrėkit, duokit savo testą. Ne? Čiagi mes dabar apie realybę. Ne apie kažkokius, kad įsiskirtumėt, rasit geriau, žmonių ten milijonai fainų, ten yra jums skirtas dievų, nu, istorijos kažkas jokingos. Tai pažiūrėkit, jūs turit santykius. Nu, jūs įsivaizduokit, turit, turėjot, nesvarbu. Ir jūs galvot, nu, kiek aš į mėnesį sutariu? Čia realybės suvokimą, sutariu. Jo? Ne man bloga nuotaika, aš ieškau kabliukų. Ne. Ne ten kitam žmogui gal bloga nuotaika ar kažkas. Ne. Realiai, kur pas jūs problema? Ar dažnai pas žmonės būna, nu, nėra problemų, mums patinka, ten, žinau, valgyti, maistas, ten kelio, nu, tai patinka vienodai. Arba patinka būti atskirai vienodai. Suprantat? Tai yra, mums tinka, mums nemaišo, nežinau, vyrui patinka slidinėti, man tai patinka ten džiakuzį gulėti. Nekinčiu slidinėjimą, bet taip gerai su juo nuvažiuoti. Nu, kaip pavyzdys, ne, suprantat? Tai yra realiai, realiam gyvenime jums iškelintis kažkokie tai konfliktai. Kiek jų yra procentaliai? Testas, permastykite. Todėl. Mastiu. Ačiū, Evgenijau, už patarimą ir testus. Rytis klausė, koks po to turėtų būti sekantis lygis, kad meilė nesibaigtų ir neatšaltų vies kitam. Niekas nežino. Rytį norėčiau žinoti, bet nu nežgali žinoti. Nu, tiesiog čia kaip nežinai, kas rytoj bus. Kiek jau įvykių per paskutinius porą metų, ne? Tokių, kur ten tiesiog net nu, vaisiam sapne negalėjai pagalvoti ir įvyksta. Mes nežinom. Todėl, kad žinoti ateitį, tai yra, nu, tai nerealu, reiškia, tai bus tik iliuzija, fantazija. Jo? Aišku, šį dieną mūsų šiandien kūrė mūsų kitą dieną. Ir kaip sako apie oro prognozę, ne, kaip lengvai atspėti, kad 50% tikimybė, kad prognozė bus rytoj tokia pati kaip šiandien. Nu, tarkim, oras bus toks pat kaip šiandien. Todėl jūsų šiandieną, nu, jo, aišku, po metų jinai gali būti visiškai kitokia. Ta diena jūsų, ne, arba santykis jūsų. Bet vis tiek rytojus bus panašus. Nes šį dieną. Todėl susifokusuokit į šią dieną. Nu, kas tas kitam lygiai mes nežinom. Tiesiog kai kur, kaip, pavyzdžiui, tikslai, svajonė, karjera, sportiniai tikslai, ne, verslas, mes galim aiškiai jo, sakyti savo, aš noriu ten gale metų ar per metus, per mėnesį, ne, ten uždirbti, pasiekti, prabėgti, nuplaukti. Yra lengva. Bet kaip santykiuose, ne, kai tai yra viskas taip trapų ir neapčiopiama. Tai yra pakankamai sudėtinga numatyti. Todėl, ką mes darom, mes operuojame realybę, kuri yra dabar. Ir aš duodu instrumentus dabar. Gal kažkada aš ten, nežinau, sugalvosiu, sukursiu, kaip ten į ateitį nueiti, ne, kaip pavyzdys. Taip, aišku, yra sistema, yra schema, kaip kūrimi santykiai. Bet tai yra 2 mėnesių mokymai, santykio ABC,
kur mes vedam, pasukam, ten šimtas tiemų, nu, aš per laivą negaliu atsakyti, ten yra, bet ten nėra kokia ateitis. Todėl, kaip darom, ryte, jeigu atsakyti klausimą, ne? Akivaizdu, kad nu, mes ištikam ar būnam poroje, nu, dėl meilės, sakykime, ne, tai energija, emocija, aistra, taip ar būna. Jo, jinai yra. Kodėl? Tu, kad tas žmogus mums atrodo tobulas. Nu, kodėl jis atrodo? Tu, kad viskas nauja. Realybė kokia, viskas nauja. Oh, iš šitas tinka, aš toks pat. Ir taip, taip, wow, wow, wow. Mes panašumus įsimylim. Mes nesimylim skirtumus. Aš valgau geriu sultis, o tu valgai smėlį. Mes nesimylim. Mes įsimylim nu, į panašumus. Kodėl? Nes mes laimingi, kada viskas yra komfortiška mums. Mes nesimylėsim į visiškai priešingybę mums, tai yra nerealu. Nes mums bus labai nekomfortiška. Labai nekomfortiška mums kaip žmogui. Mes norim komfortiškai, kad mūsų suprastų, užjaustų, pajūstų, duotų mums tai, ką mes norim. Mes visi egoistai, mes norim būti laimingi. Ja? Ir atitinkamai su tam žmonės, kur vienas duoda, sako, va, ir tu man patinki, ir tu man patinki, ir man tai patinki, ir taip, ir tau. Ir mes vat ant šito, ja? Tai mes vadina meilė, įsimylėjimą, radau savo žmogų. Ir tai kažkokį laiką tęsis. Ja? Tai vat reikia operuoti praeitimį. Ir tada galima kurti ateitį. Nu, čia, aišku, daug labai informacijos, sakau, santykių BC, gali asti jau įdėti landingą, galbūt santykių BC, kad paskaitytų. Jums bus šiandien labai geras pasiūlymas. Kiek žinau. Tai tiesiog, suprantat, ne, todėl neaišku ateitys, bet mes galim operuoti ir, nu, sakykime, diagnozuoti lygą, ne, kad pasveik. Todėl, jeigu rytis ar visi kiti diagnozuoja, kad neperina santykius į kitą lygį, tai turi jaustis, nu, kad nepatinka jau taip, nežavė jau taip, nuobodu, nėra tik energijos negauni. Tu pats irgi matai, kad nelabai žavi kitą žmogų, netoks įdomus ir taip toliau. Reiškia, neperina tai kažkokį tai kitą lygį. Tai va, nu toks platus atsakymas, bet kiek galiu atsakyti. Astiu? Ačiū, Jevgenijau, tikrai labai išsamiai ir plačiai. Baikime apie lygius, dar turime vieną klausimą, kuris, manau, atsakysime ir galėsime pereiti prie sekančios temos. Tai Greta klausė, ar kartai šio laikiniai vyrai nėra per daug išlepinti savo mamų? Nu, visko būna, bet čia toks. Statistika tai nebiloja, kad vat, vyrai šilaikiški ne, kad jie neišlepinti, o minkšti, tai yra, bet ne dėl mamų. Mamos irgi takuoja, be abejo, nu, žiūrėkit. Dabar pagalvokite, kiek yra vienišų mamų dabar. Įsivaizduokit, kokią kartą sekantį bus. Ir šiaip pasaulis minkštas, dar mamos auklė berniukus. Nu, jau dabargi tie visi ten. 18-20, tai žinot, ne, ten kokią ten kartą gaunasi, ten Z, X, ten kažkokia, ne, kur sako, jie 3-6 mėnesį tik gali išdirbti vienam darbe, nes nu, nesugeba. Jiem kol įdomu, kol motyvuoti, okei, o po to viskas bėga lekia. Jau dabar turim tokio problemytė. Tai vat. Ok. Astiu. Ačiū, Jevgenijau. Tai kągi, galime eiti prie sekančios mūsų... Okay. Antras labai, labai skaudus ir labai sudėtingas, bet žiūrėkit, aš kalbu apie tai, kad jūs būtumėt laimingi santykiuose, nemanipuliuodami kitais, ne kažkokią ten pauostyti garus iš Indijos atvežtų kokių nors ten, nežinau, miltų, ten dar ką nors, kad čia būtų. Ne, tai yra realybė. Galima apgūdinėti save, galima apsimest, galima, nežinau, matytis kartais savaitę, bet tai yra viskas žaidimai, kurie pasibaigs. Suprantat. Todėl kitas čia yra, kad koks pas mus pavadinimas to antro? Kelio pabaiga, jo. Tai kelio pabaiga, kad viskas. Čia vat atsakymas į tai, kad vienas žmogus nenori toliau su jumis eiti. Kaip tai atrodo? Čia labai daug žmonių skiriasi, tarp kitko ir turbūt statistiškai galbūt nu gal nedaugiausia. Panašiai galbūt po 30% visi šitie. Po 30% maždaug. Tai esmė tokia, nu, tarkim, jūs progresuojat, jūs einat, augat, ja, ir prieinat, sakykime, kažkokis tai, žinau, tas pačios ten vedybos. O kitas nenori. Tai yra žmogus nenori perėti kitą lygį. Tai yra kelio pabaiga. Taip, ką daro žmonės? Laukia, kenčia, nieko tokio, čia ne.
žmogus nenori su jumis eiti į kitą lygį. Kelio pabaiga, viskas. Jūs galite būti ir kentėti, bet tai yra apgaudinėjimas savęs. Galbūt jūs tas, kuris nenori perėti. Nu, pavyzdžiui, ten 10 metų draugauju, nenoriu vesti. Nesvarbu, kas įtakos. Nebūtinai vyro reikia laukti. Nesąmonė. Moteris norės, vyras nepasipriešins. Ne? Suprantat. Tai čia yra vis čia melas savo. Galbūt ir abu žmonės meluoja savo. Nesvarbu, bet tiesiog kelio pabaiga viskas. Jūs švaistot savo gyvenimo metus. Tiesiog švaistot. Tai, aišku, galima sutvarkyti? Nu, aišku, galima. Nežinau, kur reikia. Ten psichologas pagalba arba būtent tų pačių santykių BC kurso. Nu, argi čia didelė investicija pražiūrėti, supras, kaip viskas vyksta. Jo susidėliuotą vaizdą. Ir pažiūrėti, iš tikrųjų, gal vis pas jūs viskas gerai, reikia, jūs užsinorėsite automatiškai perėti kitą lygį. Bet kelio pabaiga tai yra, kada vienas arba abu žmonės, bet dažniausiai vienas, nebūt čia labai toks sutapimas, nenori perėti kitą lygį. Viskas. Taškas, jūs turite suvokti. Ir todėl eiti toliau, ieškoti savo, kuris nori su jumis eiti toliau. Tai būna nu įvairūs dalykai, nesvarbu. Ten vedybos tai toks paprastas labai dalykas, bet yra tokie, kad, pavyzdžiui, finansinis augimas, nu, karjerinis augimas, gyvenimo džiaugsmo paieška, ne, tarkim, gali sau leisti, nežinau, gyventi kur šilta, arba kur sniegas, arba kur gražu. Ten, nežinau, nuo Norvegijos, Ispanijos iki, nežinau, Tailando. Ne, ir pavyzdžiui, sakai, nu yragi tokių, ne, porų, kurios įsiskiria dėl to. Yra porų, kurios važiuoja ir kartu gyvena. Yra, kur lieka, įsiskiria, tie lieka, kur lieka, o tie išvažiuoja ir suranda antrą savo pusę. Nu, suprantat, yragi daugybė ir porų, ir pavienių žmonių, kurie išvažiavo ten gyventi. Vat mano draugai vieni grįžo iš Šrilankos, nes jinai, sakau, rojus, ne, nu, ten irgi, sakykime, ne, tai yra, pas juos irgi, nu, jie jau įsiskyrė ir sukūrė naujus santykius. Ne? Todėl, kad jie supranta vis kitą, jiems tinka. Nors, pavyzdžiui, ten, sakykime, aš taip nenoriu čia taip pasakoti, bet iš to pačio miesto viskas tyko. Ir paskui kažkokiam, nu, žmogui vienam sako, aš noriu toliau. Aš sutvarkiau finansus, vaikai išaugo, viskas ok, aš noriu toliau judėti, aš noriu toliau gyventi, noriu pajusti, aš nenoriu sėdėti lauk pensijos. O kitas žmogus sako, ką čia įsigalvoji? Tai kelio pabaiga. Dviejų žmonių kelio pabaiga. Ne gyvenimo. Dviejų žmonių. Nes, suprantat, va taip yra. Ir kas keista, ne? Jeigu tai ne kelio pabaiga, tai vienas iš šių žmonių bus nelaimingas. Labai, o kitas šiek tiek. Nes kitas gyvens ten, kuris nori, sakykime, nu šimu taip, migracinį tokį dalyką, ne? Nu, tai nesvarbu, kas tai gali būti, įvairių dalykų. Bet iš esmės, ne, vienas, nu, atsieit gyvensti, kuris nori, nes jis nenori niekur ten važiuoti, nes jam ten baisu, nepatinka, nesvarbu, kokias priežastis. O kitas nori. Ne, ir tas, kuris nedarys, ką nori, nes visiškai nelaimingas bus, o tas šiek tiek. Nes negali būti laimingas gyvendamas su nelaimingu žmogumi. Surant? Todėl kelio pabaiga, sprendimas, abiem yra gerai. Abu bus žmonės laimingi. Nu, kažkada. Suprantat, kaip įdomi. Tai va čia yra tas dalykas, kelio pabaiga, kada kažkuris žmogus tiesiog jis nenori. Čia ne pirma situacija, ne, kur visiškai, kad žmonės sutarė, viskas ok, bet kažko trūksta. Patinka vienas kitam, viskas ok, meilė, ten pasitikėjimą, viskas yra, bet vat kažkur kažkas, ir jie pradeda vienas kitą greušti. O reikia tiesiog paprasčiausiai perėti kitą lygį. Čia žmogus vienas nori likti ten, kur yra. Jis nėra blogas. Viskas su jo gerai. Tiesiog kelio pabaiga. Šitų dviejų žmonių kelio pabaiga. Visur taip pat yra. Partnerystė, versle. Nu, įsivaizduokit, kažkoks verslas, ne? Jūs išugdėt jį. Ten uždirbat kažkiek, nežinau, ten 1000, 10 kažkiek. Ir sako, davai, ho, atidarom filialą Kinijai. Ir pas jūs partneris gali pasakyti, kažkaip ar nesąmonė. Kam? Kelio pabaiga. Ir visur taip. Jūs tarp kitko, jūs daug kelių pabaigų jau įvykdėt. Kiemo draugai, kiek bendraujat, kur augot? Nu, aš toks kaip žmogus, kad 25 kartus krausčiausi, tai čia neskaitant, čia nėra NB, čia kur aš gyvenamą vietą keičiau, kur gyvenau. Jo, svizduokit. Tai, aišku, aš tų draugų visokių ne, bet iš esmės, kiek jūs jau, tai buvo kelio pabaiga. Jūs nebedarot, tai nieko neturit bendros, tai draugas, jūs įskiriat. Darbovietės keičia, to draugai viskas ok, iš jų ten lieka kiek. Nei kiek. Ir nieko, tai tas pas ir čia. Astiu.
Ačiū, Jevgenijau. Greta, tikimės, kad Jevgenijaus išsamus šitas išdėstymas minčių jums padėjo atsakyti į klausimą. Jeigu ne, tai patikslinkite dar klausimą, jeigu norite kažką dar pasitikslinti ir paklausti. Tai aš taip tik tai dar rezumuotą tą pačią pabaigą. Mes tikriausiai ir negalime taip tu dėsti santykių ABC kurse, kad tiesiog mes negalime palaikyti begalybės tų ryšių su žmonėmis. Tai vat kažkas ir turi išeiti, kad galėtų ateiti nauji, kad galėtume tęsti, perėti į kitą lygį, aukti, progresuoti kaip asmenybės, ko čia ir atėjom šitą pasaulį. Nu, čia jau čia nėra fiziologija. Čia aš taip džiaugiuosi, aš jau prieš kokius 8 metus pamačiau, kad žmogus gali išlaikyti taip apie 200 žmonių ryšį, tą emocinį, energetinį. Aš, aišku, tai mačiau ezoteriškai, pat to ten prieš 2-3 metus, ne, mokslininkai kažkokiu būdu jau moka skanuoti skraginis, pamatė, kad žmogus tiesiog nepajėgus. Ir todėl, nu, sakykime, įsitrina kiti žmonės. Nebegalinė užrašų knygelė, žinai. Ok, tai einam tada, jeigu nėra klausimų, ar yra? Klausimų nematau, tiesiog Nijolė dalinasi. Prieš tai kalbėjome apie žmonių konfliktus, tai rašo juokinga, kodėl žmonės bijo konfliktinių situacijų, juk adekvatų žmonės gali rasti susitarimą. Nu, čia apeliojamas į kažką tokio, bet statistika rodo, kad negali surasti. Kažkas randa, taip, bet kažkas, taip. Tai važiuom toliau tada, ne? Taip. Trečias variantas. Trečias variantas yra susitaikyti su realybė. Taigi, po šitų dviejų, ne, čiagi trys santykių tipai. Kitų nėra. Tiesiog nėra kitų. Yra tas, čia sutiksit, kad nėra kitų. Po grupių ir susitaikyti su realybė, po šitų dviejų suvokit, kas tai yra. Ir, žiūrėkit, kaip įdomiai, susitaikyti ne šiaip savo. O su realybė, tai yra didžiulis skirtumas, kai pasakoja malonius dalykus, tu kad nieko, santykiai tai yra pastangos, visi kai žmonės ir taip pat. Tai malonu klausyti. Tai malonu klausyti žmonėm. Kodėl? Tai jos pagodžia. Ir todėl, aišku, aš daugelį žmonių nemalonus tipas. Nemalonus tipas. Bet aš parodau realybę. O kiti fantazijas. Ir realybė tai yra taip, jūs suprantate, kad jūsų, pavyzdžiui, ten antra pusė neauga. Arba jūs nepernate kitą lygį. Arba jūs suprantate, kad nebebūs tokios emocijos ar aistros, kuri buvo, kaip jūs tik susipažino. Tai yra pamatyti realybę. Neturėti iliuzijų, kad ten bus su kitu, su kita, kitaip ir taip toliau. Tai yra pamatyti, susitaikyti, kad taip ir bus. Kad žmonės kartais konfliktuoja, kad reikia ten iš tikrųjų stengtis, bet tai yra pamatyti ir susitaikyti. Nes su kuo vienintelė galima taikstytis? Aš jau tikrai savo taiko, nes aš labai nesusitaikau, nesakom, tik su realybė. Nes tu jie negali nieko padaryti. Tu negali jos įveikti. Tu negali jos pakeisti, realybės. Suprantat, negali tu nieko padaryti. Taip yra. O žmogus nenori aukti. Nieko tu nepadarysi su juo. Niekaip, niekur neištemsis, pataikaus, sakys, kad tu nori, kad girdėti. Bet bus kažkokių situacijų. Ir bus visiškai ten skirtinga nuomonė, pasipriešinimas ir toliau. Bus jausi žmogus iškart išduotas, kodėl mane apgavo, man melavo ir taip toliau. Tai yra suvokta realybė. Nes nu, visiems linkiu taip globaliai atsikratyti iliuzijų. Atsikratyti vat, visu to, ką mes įsivaizduojam, kad taip turėtų būti. Realybės, nežinau, aš mokinsiu, taip pat kol nenumirsiu, nes nu, tiek reikia dar visko suprasti. Todėl trečias variantas, ne, tai yra kaip išlikti santykiuose, tai yra pamatyti realybę. Pavyzdžiui, galbūt jūs reikalaujate iš partnerio to, ko nėra pasaulyje. Tiesiog to neegzistuoja, suprantat. Taip, lengva paskaityti, pažiūrėti filmą apie tikrą meilę. Ten aš net pats žiūrėjau apie knygas, istoriją knygų, ten trys buvo Guinness rekorde, kur ten rašė 18 metų meilės laiškų, ten kitas ten parašė, ten irgi kažką ten dar, ten 40 tūkstančių laiškų nusiuntęs, va, čia tai meilė. Bet suprant, realybėj to nėra. Statistinė realybėj to nėra. Mes senstam. Mes ten visokius, mūsų veikia išoriniai veiksniai.
Jo, mes nebūsim tokie suksalus 50, kaip 18 ir taip toliau, taip toliau. Tai yra suvokti realybę. Tai ne priežastys liūdėti, tai ne priežastys depresuoti ir tai ne priežastys ieškoti iliuzijų, kad gali būti kažkaip kitaip. Nereikia dėl to nusivilti ir nusispjauti save. Numot ranką. Apsijėsti, apsivalgyti, narkomaninti, gerti, vartoti ten taip toliau ir susivaryti. Ne. Aš kalbu dabar apie adekvačius žmonės, sąmoningus, ne? Tai yra suvokti realybę, kad taip ir bus. Ir gyvensiu su ją. Nu, suprantat, kaip, nežinau, nu, ūgį, jūs ant savo ūgio pykstat labai dažnai, kiekvieną dieną pykstat. Atsikeliat, einat prie sienos, ten pasimatojat, eina savo, koks aš ten aukštas, nežinau, jūs ginepi, kodėl? Jūs susitaikėt su realybė. Kodėl jūs pažiūrėt į antrą pusę, žiūrėt, ai, čia knarkia, čia guli, čia smirda, ne, nu, kaip būna, jeigu, jo, mes savo leidžiam protų įsukti ir ieškoti priežasčių, kodėl aš neturėčiau būti, arba kodėl šitas žmogus blogas, mesgi ten prisigalvosim, nežinau, ko tik norit, bet jūs kažkodėl tai nervuoja. Tai, ką jūs suvokit kaip realybė ir susitaikėt su jie. Todėl realybė, tai ir supraskit, kitaip nebus. Ir gyvent su to. Neišprotėti ir tikėtis, kad ne, kad bus kažkaip kitaip, galėtų. Ne, yra tokia realybė. Vėlgi, aš jau turiu taip visada iš šonus nuvaikščiuoti. Nėra realybė, kad jeigu jums ten 50, tai dabar jūs jau čia nesutiksite. Nu, jūs vieniši, pavyzdžiui, ten, ar įsiskyrėt, ar ten dar kažką, arba nelaimingi norite įsiskirti, bet nesiskiržit, net realybė tokia nieko nerasiu, rasit. Bet reikia suvokti realybę, ką jūs rasit. Ir nebus kaip 18. Ir bus kitaip. Ir bus kitokie džiaugsmai. A tų pačių, kai buvo, nebus, nes niekas nesikartoja, bet bus kitokie džiaugsmai. Kitokias linksmybės, ne? Suprantat. Tai yra realybės suvokimas. Ne savo norų svajonių gyvendimas, o realybės suvokimas. Todėl realybės suvokimas turbūt jisai pirmoji vietoj turėtų būti. Nežinau, tai kažkaip man taip susidėlioja, kad paskutintojus turėtų būti pirmoji, bet pirmų dviejų dabar suprantate, kad o, vienas iš realybės faktorių suvokimo, kad mes neperinam kitą lygį. Dėl to nėra emocijos, nėra tiek džiaugsmo, mes atrodo viskas pas mus ir neblogai, o mes kažkodėl netokie laimingi, kai buvom 15 metų atgal. Tai yra realybė, sveikinu. Taip pat žmogus tempėt, arba jūs tempėt, arba žmogus vis kažko iš jūsų nori, jis kažką prisigalvojo, reiškia, jūs galbūt tas esate, kuris nenori perti kitą lygį, nes jums yra gerai čia, jūs laimingi. Bet jūs skiriatės nuo to kito žmogaus, jūs netoks, vertybės kitokios ir jūs kenčiat. Ir žmogus kenčia. Reiškia kelio pabaiga. O realybė yra suvokti visus šitus dalykus. Ir daugybė kitų, kur aš mokinu santykių ABC. Nes būtent ABC tai yra nuo ko ir ten viskas sudėta. Astio? Taip, Jevgenijau, tai aš norėjau užduoti klausimą tau, kas gali padėti suvokti tą realybę. Tai vat, ar santykio ABC gali padėti? Be abejo, tai taip, tik mokymai. Tik mokymai, kurie, nu žinot, ašgi nevedu, tai kad nu, geras. Būtų visiems, čia būtų dabar ne 80 žmonių, o ten, nežinau, 300. Kodėl? Jeigu aš sakyčiau, nieko tokio, viskas gerai, ateis, nu ir ten visus tai gražo žodžiai, kas aprašyta knygose, filmuose ir taip toliau. Jums sukeltų emociją gerą, bet nepakeistų jūsų gyvenimą ir jūsų mąstymą. Tai vat, jeigu jūs norit pakeisti mąstymą ir suprasti, kai kuriam iš jūsų čia labai baisu. Baisu sužinot realybę, nes o jeigu tai, ką aš galvoju, yra netiesa. O jeigu taip, kaip aš manau, tai yra blogai, o ne gerai. Baisu. Bet kito kelio nėra. O kos kitas kelias? Į nežinę ir į kančią. Todėl, kad, nu, iš tikrųjų, žinios yra šviesa, taip, bet jinai, nu, apšviečia viską. Negali apšviesti, jūs negalit sukontroliuoti, ką apšvies. Nečičia apšviečia, kad nors ką nenorit matyti. Nu, taip yra. Taip yra. Kartais norit matyti. Jūsgi čia sėdėt, uždavinėt klausimus, į kuriuos gaunat atsakymus ir sakot, o, gerai, aš norėjau tą sužinoti. Čia jūs pasisekė. Aš apšviečiau. Ką jis norės, žinot. Bet jis vis duokit, ne, kiek yra visko, kur aš apsviešiu ir nu, čia dažnai būna moterim, nu ir vyram irgi, moterim daugiau. Ką aš bloga? Nebloga. O sužinot realybę. Astiu?
Puiku, Evgenijau. Mes kaip tik šiandien turime specialų pasiūlymą žmonėm, kurie gali padėti apšviesti juos. Ne, tai aš keletą žodžių pristatau ir galėsim pereiti prie žmonių klausimų. Taip? Gerai. Tai, draugai, mes turime šiandien specialų pasiūlymą, gabalėlį, 4 pamokas iš santykiai ABC kurso, tai yra įvadas į santykių kursą. Tai nuorodą pasidalinu komentaruose. Tik iki vidurnakčio specialus pasiūlymas. Šis kursas bus 99 eurai. Ką jūs gausite? Ką jūs gausite už tai? Tai gaunate 4 pamokas, atsakymus į daugiau kaip 50 temų ir įvairių klausimų. Tenai yra pereinama per tas 4 pamokas, trukmė yra 2 savaitės, nes į savaitę gaunate 2 pamokas, jo galėtumėt įsisavinti žinias. Viso bus 7 valandos online mokymų. Tuos mokymus galėsite pažiūrėti iš savo telefono, planšetės, kompiuterio, visur, kur yra išmanusis įrenginys ir internetas. Šių mokymų metu ugdysime įgūdžius, kaip suprasti viens kitą, tapsite labiau empatiški, problemų ir konfliktų valdymas. Mokymai padės jums lengviau pradėti pokalbį, konstruktyviai atlaikyti kritiką bei kritikuoti kitus, neįžeidžiant kito žmogaus pasakyti savo nuomonę, taip pat bendradarbiavimo ir draugiškų santykių kūrimo įgūdžius lavinsite mokydamiesi santykių ABC. Na, o įvadą galite įsigyti jau šiandien už ypatingą kainą, tik 99 eurai. Praėję įvadą turėsite galimybę gauti specialų pasiūlymą ir pratesti mokymus iki pilno 2 mokymų kurso, po kurio gyvenimas tikrai pasikeis, jeigu jį panaudosite visas tas temas, įsisavinsite, todėl kad vien tik per 4 pamokas yra daugiau kaip 50 temų. Įsivaizduokit, kas yra visose 16 pamokų. Kursas super, visus kviečiam prisijungti. Gerai, pažiūrėkime, kas vyksta pas mus komentaruose. Taip, Evgenijau, turime keletą klausimų. Gerai, labai mėgstu klausimus. Jūs uždavinėkit klausimus, padedat man taip aukti. Kas gal čia taip, aš egoistiškai. Duokit klausimų, aš auksiu. Taip. Taip, tai čia Greta pasidalino, kad teisingai supratome apie išlepintus vyrus, kad moteris kietėja, kažkokia anomalija, realybės suvokimas, priimas yra didelis darbas su savimi. Ne visi nori tai daryti. Nu, taip. Ar tiesa yra ta, ką Greta pasakė, kad mes, tie žmonės turbūt, kurie nenori priimti, mes suprantame, kad esame jau neteisūs ir tada kažkokie... Nu, ieškojimas mums yra per sunkus, už tai mes susiblokuojam ir sakom, ne, nesikeisiu. Nu, daug priežasčių čia, žinai. Daug. Bet aš nežinau, arba patikslin klausimą, nes matai, čia daug variantų yra. Žinai, todėl matot, čia yra sudėtinga mokymų, suprantat. Nu, dažnai man teka, ašgi mokinuosi kiekvieną dieną, ne? Jūs nesivaizduojat, kaip sunku išgaudyti sisteminius mokymus, sisteminius, kur to pasakoja, tu nejučia perini prie tokio suvokimo kažkokio, supratimo, ne, kažkokio, labai sunku. Dažniausiai tai būna pavyzdžiai, istorijos, biografijos, ne, labai sudėtinga sukurt sistemiškai. Mano smegenys tai duoda, turiu aš tokį talentą, vat aš taip, kažkaip taip mastau, dotybė tokia pas mane, tai va, aš džiaugiuosi dėl to ir todėl dalinuosi, negaliu nesidalinti. Bet labai sudėtinga. Todėl čia, kai jūs klausėt, čia yra kažkuris vienas iš mažų niuansų. Ir reikia žiūrėti jau individualiai, ten asmeniškai, ten jau analizuoti. Tam yra sukurta aliansium. 12 mėnesių jau mokymą, kuris sekmadienį ateinat, ir duodat man papasakot savo istoriją, aš atsakau iš savo pusės. Tai yra, nu, daug tiksliau aš jums padėsiu. Dabar būna tokie klausimai, kur aš nenoriu atsakyti, nes klaidingai gali suprasti. Bet, nu, ačiū už jūsų atsiliepimą. Taip, aš sutinku su jums. Gerai, Indra parašė konkrečią situaciją, pabandykime padėti jai. Gerai, taip, bet ar susitaikymas su realybė nėra sustojimas, nenoras aukti, jeigu aš suprantu, kad sensu, ar
turiu sustoti svajoti. Pavyzdžiui, paprastas variantas. Esu virš 40, turiu du paauglius vaikus ir ką aš turiu suvokti realybę, kad man jau viskas pasibaigė, tai yra nebus santykių, nebus šeimos ir viskas laukti anūkų. Bet tai čiagi ne realybė. Čia yra kažkokia tai fantazija, nes jinai daugiau priimtina visuomeniai. O realybė tokia, žiūrėk, kad atsleisiu jums. 40 metų ir paaugliai vaikai leidžia jums pradėti naują gyvenimą nuo nulio, nes pas jūs liko išmintys, pas jūs liko patirtys ir jūs dabar daug efektyvesnė, žinote, kas patinka, suprantat save, savo kūną, savo psichiką, savo norų, savo svajonės, jūs viską apie save žinot. Ir o dabar galim pradėti dar, jo, dar geriau gyventi. Dar geriau, daug geriau. Kodėl? Žiūrėkit, duodu paprastą pavyzdį kaip kitiem, ne? Labai keista, kada, nu, tarkim, nu, tas, kas daro verslą arba daro karjerą, ne? Kada jisai efektyvesnis, protingesnis, kada? Kada jam 18 ar kada jam 48? Aišku, kad kada 48, pasipatirtys, pasišmintys, jis klaidų nedarys praktiškai. Jis praktiškai klaidų nedarys, bet problema tame, kad normos visuomenės, iliuzorinės, priimės tuos mums. Ir čia mes ką galvom be savę. O Tindra sako, čia ką galvoju apie save, bet tai netitinka realybės. Netitinka. Taip save negali lyginti su 18 mergina. Negali, tai yra realybė. Bet ar dabar tai padaro, kad realybė 40 metų nurašyta? Kas ją nurašė? Kur čia jūs matėte tą įstatymą, kažkur baudžiamasis kodeksas? Kur nurašė? Čia mes priimam iliuzijas. Tai yra nerealu. Realu, kad bet realybė įeina. O kaip jūs gyvenat, ko jūs siekite, o kaip jūs prižiūrit savo sveikatą, kūną, ne? Kiek jūs ruošitės gyventi, ant kiek jūs žinote, kaip veikia mūsų ten papildai, medicina, maistas, jūs gyvent ruošitės kiek, 120 ar 50 jūs jau pas gydytojus eisit kiekvieną savaitę. Tai irgi realybė, suprantat, vienas dalykas panorėti ir geros nuomonės apie save būti, o kitas dalykas yra realybė, jeigu 40 jaučiatės kaip 18, kas yra realu visiškai. Jo? O dauguma žmonių 40 jaučiasi ne kaip 18. Supranat, vat. Ir jie sako, kad tai realybė. Ne, tai melas, tai afera. Mums apgavo. Kodėl? Pasakysiu. Sistema įsiurbė visą energiją, visas jėgas ir mūsų kvailumų pasinaudojo. Ir kai mes tam išmintingesni, jais labai svarbu mus numarinti. Kodėl? Nu, kuo mes greičiau numirsim, to mažiau pensijos mokėti. Toliau, to mes žalos atnešim sistemai. Nes kai tu susitvarkęs gyvenimą, pastovėjo ir vaikai, ir palaikymas, ir to nelabai yra ką prarasti, dar turi išminti ir gudrumą, ir protą, ir taip toliau. A kaip tokį žmogų paveikti? O kaip jį išgazdinti? Va, bet sistema tai nenaudinga. Ir todėl va šitą va, nuomonė primesta ir jinai reina. Kad nukau, man dabar viskas, man jau metai, kiek čia iki pensijos lyko, nieko tokio, va to enukai ir taip toliau. Kam naudinga tai? Kam? Kad mes taip galvotume arba mes taip gyventume. Kam? Žmogui? Ne. Klausimas kam? Todėl pas jūs nėra realybės suvokimas. O klausimas geras. Jūs tik pradedat. Suprantat. Tai yra, sakykime, antras ciklas gyvenimo. Antras ciklas. Bus trečias. Vat jūs kalbat apie primestų nuomonę, čia trečias. Nu, 80-90 metų. Tai bus realybė. Nepalakstysit, biznio nepadarysit. Nepaskridysit su lėktuvu ten taip. 10 valandų be galvos skausmų, ne? Suprantat, ne? Bus 8-900 metų. Nu, jau taip, bus kita realybė. Bet šiandien, 40 netokia. Ačiū. Ačiū, Evgenijau. Tikiuosi, Indra, atsakymas jums padės. Turime keletą klausimų, kuriuo atsiuntė žmonės prieš transliaciją. Jau mes siuntėme registracijos formą. Žmonės paliko. Tai klausimą tikriausiai jau ir atsakėme šiandien live metu, bet galima tiesiog sudėti taškus ant jį ir pasitvirtinti. Klausimas buvo toksai, yra saklausė, kodėl porose žmonės renkasi vis mažiau prisitaikyti viens prie kito, geriau renkasi keisti antrą pusę. Ir ar skyrybų skaičius šiais metais dar auks? Taip, auks be abejo. Tai vedybų skaičius mažės,
tiesiog net žmonės nesugebės prisimti net atsakomybės būti šalia su kito žmogaus. Net, žiūrėkit, net atsakomybės net reikia prisimti už kitą. Nu, žinai, anksčiau, sakykime, vyros eina į mūšį, nu, ten, neanuliuojam, ar ten kažkur medžioklė, o moteris namie, nu, tai okei, ten moteris prisima už būtį ir už vaikus atsakomybę, o vyras už ten išgyvenimą jo šeimos. Dabar net nereikia to. Darželis, mokykla, auklėtojas, nu, ten policija, saugumas, teismai, moteris pati gali išlaikyti, nepriklausomai, ir nesugeba du žmonės susigyventi. Kodėl? Nu, aš neatsakysiu dabar. Yra priežastys, aišku, kodėl. Bet jeigu atsakyti klausimą, taip, be abejo, vedybų skaičius mažės, skyrybų didės. O dėl kokios priežasties? Nu, žmonės idiotai. Tiesiog. Nu, jie idiotai, o kodėl? Čia realybė. Nu, jie kvaili. Jie nelavina savęs, jie nesigilina. Anksčiau sistema buvo suinteresuota. Nu, kad būtų šeima. Buvo suinteresuota, skatinama visai, ir buvo gėda. Nu, per visuomeninį, tai jo, visuomeninė tokia, ne, buvo terpė, kad nu, nevedęs, neištikėjusi, kaip taip. Dabar to nėra. Dabar atvirkštinis variantas. Žmonės kvaili, jie nenusprendžia patys, pirmas dalykas, ko nori ir kaip jiems geriau. Ir antras dalykas, jie nesupranta, kas tai yra. Ir jie turėtų tarmuoti, psichologų darbų daugies, antidepresantų ir visų vaistų daugies. Nu, čia viskas aišku. Nieko naujo nesakau. Tuo tokia realybė. Kodėl? Nes žmonės nelavina savęs, nežino, neturi žinių, nu, vat, nežino tokių dalykų, kurį aš pasakau. Ir jie, nu, yra kvaili ir bėga ieškoti kitos iliuzijos kitur. Ačiū, Evgenijau. Jau valanda live transliacijos. Tai jeigu dar klausimas yra, auditorija gera, kantry, tiema, ir tarp kitko, draugai, čiupkit visą informaciją, nes nu, viskas, dabar apie santykius nekalbėsim, bus turbūt mėnesis verslo. Tai verslo, pinigų, realizacijos, tai visą informaciją išsiurbkit, čiupkit mokymus, nes, nu, super pasiūlymas. O Asi, iš tavęs yra dar klausimą kokį, pabaigą. Gerai, aktualus klausimas šiandieniniai visuomeniai. Klausimas yra toksai, ar socialinių tinklų tinklai daro įtaką skyrybų skaičiui. Taip, jie padidina skyrybų skaičių. Taip. Nu, matot, yra toks visuomeninis naratyvas. Naratyvas, tai suprantat, ne? Aš stengiuosi paprastai žodžiais kalbėti, kad suprastų visi, tai iš esmės, nu, nerandu kito. Ne, nu, toks primesta norma, sakykime, ne? Tos normas keičiasi. Ir be abejo, dabar kokia, nu, būk laimingas, svarbiausia, tu egocentrikas, tai yra, kada tu esi pasaulio bamba, kad viskas turi būti tau, tai yra man, aš, pas mane, su manim. Nežydinių žmonių, ne visi, bet totali dauguma keista, kad, nu, keista, kaip supras, keista, tai žmogus labai silpnas, jisai nenori mąstyti, jis nori, kad jisai jį taip mokino paklūsti. Nuo mokyklos visur mokino paklūsti. Klausyti ir daryti, kas sako, kas liepta. Daryk, kas liepta. Ne, ir tau bus gerai. Ir tinkamai naratyvas visuomeninis, socialinis, žiniasklaidos, visur yra va dabar toks. Taip, Instagramas, TikTokas, socialinis tinklas, be abejo, irgi tokie. Irgi tokie. Ne. 8% visiškai kvaili ir psichopatiški. Tiesiog. Galėtų kokie psichologai, psichiatrai, nu, normalus, kurie irgi būtų adekvatus, nes dažniausiai tai traumuoti irgi vaikystės žmonės, kurie, nu, dėl to ir nuėjo į tokį darbą. Iš esmės, normalus psichiatras padarytų, vat, pavyzdžiui, išvadas, pradėtų vesti apie, vat, ką transliuoja, nu, bet aišku, ant tiek vaizdų, ant tiek kvaila, ką transliuoja socialinė medija. Kokias ten tiesas kalba ir apie ką, nu, tiesiog, tai yra net, jeigu žmogus sveiko logiško proto, aš dažniausiai nesuprantu, nu, aš nežiūriu, bet ką nors ten taip, nu, vis tiek, jo, konkurentai, ne, ir ta prasme, nu, tai yra absoliučiai, nu, aš per vieną klausimą sužlugdyčiau žmonių karjerą, per vieną klausimą nesugebėtų atsakyti, paprastą loginį, kad loginį, jo, o aš kalbu, aš nekalbu, kad aš protingas, aš protingesnis negu prieš metus, po metų būsiu dar, jo, bet aš kalbu, nu, tai ateikite paprieštaraukite, ne, va, taip nėra, va, tai mes darysime kaip Evgenijus, arba, va, to nėra, yra kitaip. Tai yra logika, realybė, prie kažką, nu, tu nieko negali padaryti.
Nu, nieko, nu ką tu gali padaryti? Aš juos ieškau. Visuomenė, žmonės dažnai, ieško ne to. Jie ieško, ką pateikti klientams, kad gauti iš jų pinigų. Nu, supranta, ne? Mes tai irgi, aišku, pateikinėjame, bet iš to konteksto, kas svarbu mums. Tuos mes čia, pavyzdžiui, 10 metų, aš čia vis dar čia ir būsiu 10 metų. Taigi, todėl labai pavojinga, aišku, tiesų saliniai, ir labai pavojinga vaikam, nes jie priima visiškai viską be filtrų, be analitinio mąstymo, kritinio mąstymo. Jie tai suvokia kaip prizirgdėsiu, kaip šaukimas veikti. Jūs nepamirškite šito. Vaikai mokinasi mokykloje. Nu, ne, ma, čia tokia skaudi tema. Čia galiu valandą kalbėti, nes tai yra labai, nu, labai liūdni dalykai. Vaikai mokinami mokykloje paklusti. Kaip jie girdi ir mato TikTokus, Instagramus, YouTube'us, visus tos jaunimo žvaigždės. Čia yra nešaukimas, kaip prizirgdėsiu. Nu, skatinimas veikti. Skatinimas veikti. Yra, jis sako, a, va tokiu reikia būti. A, taip kalbėti. Taip maivytis. A, už pinigus. Tai yra visiškai absoliučiai. Nes žiūri ir klauso. Nes jos taip mokina. Suprantat? Ir reiškia, nu, reikia labai stipriai saugoti. O kaip saugoti? Uždrausi? Negali. Parodyti savo pavyzdžių, nu, aš vis vėlgi sakau, čia pilnam kurse aš pasako, kaip ugdami mergaitės, kaip berniukai, kaip poroja, ten 2 mėnesiai 16 pamokų po 2 valandas. 30 valandų mokymo, čia yra pilnas kursas. Kas nori iškart pilno, sakys, vat aš noriu tą suprast kaip Evgenijus, parašykite, aš noriu pilno kursą. Pritaikysim, vat ten, kai 12 ar kiek čia, pritaikys astijus, ten sugalvos, ką nors kažkokią nuolaidą super. Todėl socialinė medija, kuri galėtų teikti labai daug gėrio. Deja, kol kas, vaikam jaunimui teikia blogį. Ačiū. Ačiū, Evgenijau. Tikriausiai eisime į pabaigą. Labai džiaugiuosi, kad tu vat, priminėjai ir man, ir žmonėm, kurie galbūt negirdėjo, apie vat, būtent, kad santykių šitas kursas, kad santykiai nėra tik poroje. Ir vat, kad yra ryšiai bendruomenėse, su vaikais, su daiktais netgi ryšiai yra. Taip, mes turime kažkokius ryšius. Su savimi. Koks svarbiausias pirminis santykis? Su savimi. Taip. Nu, labai gilu ten viskas, tai aš jums siūlau tikrai pabandyti, nieko nerizikuojat. 2 pamokų gražinimo garantija yra. Pažiūrit, sako, čia ne man, tai netiesa, tai yra nesąmonė, mes gražinam. Tai pirmin, čiupkit, pakeiskit savo mąstymą, pasikeis ir santykiai. Ir su vešku visais žmonėmis pradėsit matyti kiaurai ir savę, ir kitus, pradėsit supras, kas dėl ko elgiasi. Ir aišku, galėsit gerai sutarti, būti laimingais. Tai svarbu. Nes nuo santykių viskas ir prasideda. Turbūt santykis ir baigėsi. Nes darbas, miegas, maistas toks perinamas dalykas tam, kad mes kažkur tai nueitime, kažką nuveiktume su tais pačiais žmonėmis. Tai va, todėl visiems linkiu gražios aplinkos, žmogiškos, gerų draugų, gražių santykių. Nu ir aišku, įsiaiškinti su savimi, su pačiu savimi, kas aš per vienas. Tai gerai, Astijo, visiems ačiū, pasimatysi mokymuose, visiems gero vakaro. Iki. Ačiū, Evgenijau. Iki. Taigi, draugai, nuorodą komentaruose, kviečiam įsigyti įvadą į santykį ABC kursą, gausite 4 pamokas, net 7 valandas online mokymų. Pasiūlymas galioja iki vidurnakčio, nedelskite, priimkite šį pasiūlymą. Galimybė tikrai yra gera, jeigu pamatysite, jog tai ne jums, netinkama informacija, arba jums to nereikia, mes tiesiog gražinsime pinigus, jokių problemų. Jeigu norėsite pratesti kursą, galėsite pratesti iki pilno 2 mėnesių. 16 pamokų, gausybė temų, ten labai daug informacijos. Tikrai spauskite nuorodos, pasiskaitykit ir supraskit, kad išlaikydami teigiamus santykius su aplinka ir savimi galite sukurti gyvenimą be įtampos, streso, kupina laimės ir įvairių pažinčių ir draugyšių. Tai visiems to ir palinkėsiu. Puikių santykių, gražaus gyvenimo ir gražaus likusio vakaro.
iki pasimatymo kitose transliacijose arba mokymuose. Beje, naujovė, visi, kas įsigys mokymus, dar bus pakviesti ir į specialią Telegram grupę, taigi savo telefone galėsite grupėje užduoti klausimą, jie yra Jevgenijus, tai nereiks laukti sekančio laivo, nereiks laukti dar kažko, galėsite užduoti savo situaciją, gauti atsakymą čia ir dabar. Parašyti savo situaciją, parašyti balsu, nuotrauką atsiųsti. Žodžiu, visos galimybės technologinės, kuo greičiau pasiekti savo tikslų. Ačiū, kad buvote šį vakarą ir pasimatysime kažkur greitai. Ate.